Baltiečiai, LRT ir patys geriausi Lietuvos atlikėjai kviečia jūs į gėrio ir vilties šventę. Sukurkime tikrą stebuklą senoliams. Jie mūsų augino, rūpinosi, o šiandien gyvena skurde ir vienatvėje. Šių metų Maltiečių sriubos akcija ypatinga. Ji apie laiką, apie jo vertę. Atrodo, kad kaip nebūtų viskas. Praėjo laikas skraidyti. Kai galime būti vienas kitam geresni. Gruodžio 15 dieną per LRT.